Vakar turėjo sunku susitikimą garžuose. Pasakykite mūsų žiūrovom, kas ten vyko? Vakar vykusios varžybos buvo pirmos šiais metais. Aišku, buvo didelė pertrauka nuo paskutinių varžybų. Tikėjomės gal, manyčiau, daug lengvesnės kovos su Gargždais, bet namuose buvo nusiteikę ryštingi varžovai. Mes truputį gal su mažiau ryšto atvykom pas juos. Na ir aišku, gavosi, kad teko pasitampyti su varžovais iš Gargždų, bet kas džiugina, tai laimėjom ir pradėjom 2017 metų su pergalėm. Šiandien pirmas setas buvo gana lengvas, atrodė, kad visas varžybos susiklausys lengvai, bet antrajam sete perduojate iniciatyvą priešininkui. Kas atsitiko? Aišku, iš pavakar varžybų susimastėm visi, kalbėjom, kad reikia pradėti viską daryti rimčiau, tai viską reikia žiūrėti, rimčiau žiūrėti tai, ką darom. Pradėjom su dideliu sveikimu, norėjom parodyti saviems ir galim, kad galim žaisti. Su sveidimu pradėjo varžybas, laimėjom lengvai, aišku, antram sete truputį atsipalaidavom, nes varžovai nežaidė tokio kokybiško, gal sakyčiau, žaidimo, kokį mes žaidėm. Truputį atsipalaidavom ir antras setas užtruko ilgiau, nei buvo planuota. Dėl patekimo į ketvirtą, kas dabar svarbiausia, ką reikia dar padaryti komandai, kad ten patekti tą ketvirtą? Manau, mums reikia išlikti toj pačioj pozicijai, kokioje dabar esame, tai laimėt, kaip sakyčiau, visas varžybas, kurias turėsime ateityje. Ir jeigu taip pavyks įvykdyti mūsų planą, tai mes, manau, tikrai pateksim į ketvirtuką kaip visų komandų. Dabar sieksim šito tikslo.